Šiandien kaip mergaitė čia. Strainsios, vaipysios, smailysios, jo. Kodėl? Nu, dėl to, kodėl. Kaip nori, labas, Valdai. Sveikas, Elgi. Girdėjot, ką sakė, strainsios ir vaipysios. Paliekam šitą? Nu, paliekam. Nu, gerai. Tai klausom tavęs labai dėmiai, nes šiandien mes koreguodami planus, mes truputį paliekam į ilgą stalčių įdedam likusią Balkanų dar krūvą pasakojimų, bet dabar atsigrįžėm į Izraelį ir Palestiną. Nu, tiesiog aktualiai. Taip, taip. Tai va, tai žinai. Tai dabar vaipysios ir maivysios. Taip, taip, prašom. Laukiam labai nekantriai. Supranti, čia yra keletas svarbių dalykų, kalbant apie šitą konfliktą. Visų pirma, tai yra regionas, kuris savo istoriją skaičiuoja ne šimtmečiais, o tūkstantmečiais. Mhm. Ir su tokiu tradiciniu įsivaizdavimu, kad čia paprastai, kas teisus ir panašiai, čia iš tikrųjų tu nieko nesakai. Čia reikia labai daug tos specifikos. Antras tas maimasis, nu, aš buvau tam krašte. Mhm. Fiziškai mačiau. Ir tas matymas labai pakeitė mano požiūrį daugą. Ta prasme, tai tikrai buvo kelionė su kariuomenės vadu, žinai, kur daug mačiau. Ir, na, supratau, kas, pavyzdžiui, yra Jeruzalė. Ir pasaulio sostinė. O, žinai, toks jausmas, kad tu tarsi nebuvęs Jeruzalėje, tu iš vis nepažįsti pasaulio, žinai. Nes mum atrodo, kad čia Europa, čia, žinai, yra tas anglosaksų ten pasaulis ar vakarų civilizacija, žinai, čia viskas yra labai, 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 o ten nueini ir staiga supranti, kad tai tik viena iš. Žinai, vat yra tokių atradimų labai svarbių, tai dėl to bus ir daug tokių asmenių kažkokių tai pastebėjimų ir taip toliau, žinai, bet ir tie tūkstantmečiai čia labai savo daro. Ir daugelis iš tų mano pasvarstymų vis tiek susiduria su tam tikrom žinių tokiais ributuvais. Nu, aš niekada tą temą iki galo stipriai nesidomėjau, įskyrus tai, kas susijęs su karais. Mhm. Tai, žinai, gali ten pasakyti, na taip, ten apibrėžimą kažkokį, žinai, ar ką nors, ten, sumaišyti kažką su kažko. Bet aš manau, kad vis tiek, kaip karo istorikas, aš turiu tą padaryti. Tiesiog tu turi pareigą, nes jeigu tu nieko nepasakai, tai kaip tie žmonės gali ten kažką, tai, žinai, pasakyti, kada apie tai sprendžia iš labai nedidelės dalies informacijos, kuri yra dažniausiai tarpusai labai prieštaringa ir netgi dabar, va, pasižiūrėjus CNN arba dar kokią kitą televiziją, reiškia, taip ir neaišku, kas ten vyksta, reiškia, tai visi kalti ir visi blogi, žinai, ir gerųjų nėra, sprendinių nėra, nu, tai kaip ten yra. Tai va, tai dėl to, va, pasimaiviau dabar, jau galiu dabar daryti. Tai reikalas tas, kad aš mokiausi universitete civilizacijų istoriją, tai buvo toks teiginys, kad egzistuoja šešios bazinės kultūros. Su daug išvestinių variantų, bet jos yra ant tiek skirtingos prigimties, kad jos ne viena iš kitos atsirado, bet atsirado vienu metu, arba gal ir ne vienu metu, bet jos yra tiesiog iš esmės skirtingos, žinai. Ir Egiptas ir tarpupio kultūra, kaip mūsų tada mokinome, Mesopotamijos kultūra, jinai buvo žiūrima kaip du skirtingi dalykai. Bet jau vėliau, jau ką žinau, 21 amžiaus pradžioje, gal 20 pabaigoje, jau atsirado toks naujas požiūris, kad iš esmės Egiptas su Mesopotamija sudaro vieną daiktą. Ir kad jisai sudaro tą, reiškiasi, nu, kaip sakyt, kultūros lopšio pusmenulį tokį. Mhm. Ir aišku, po to laiko dar labai daug buvo atradimų ir ten Indijos rado daug ankstesnius laikus, ten, žinai, tūkstančiais metų ankstesnius. Ir Kinijos istorija labai toli pažengė iš tikrųjų per tos paskutinius metus, bet tas pusmenulis, kuris apima, žinai, Tigrą Eufratą ir paskui tokių puslankių lenkė, žinai, Egiptą iki Nubijos, o gal ta Nubija vėlgi irgi Egipto sudėtinė dalis, gali žiūrėti, žinai, kultūriškai vieni su kitais ten jie kariavo. Ir ta teritorija, kuri yra Palestinos žemė ir Izraelis, šios dienos mūsų herojai, reiškia, jinai yra to pusmenulio vidury. Mhm. Kitaip sakant, tai yra, nu, pati tokia esminė vieta, labai tinkama žmogui gyventi, idealiai tinka žmogui gyventi ir tuo pačiu metu visiems ant kelio. Ir visi prekybos keliai, ir visi karo takai eina per šitą vietą. Tai natūralu, kad tai vieta yra labai nesaugiai iš esmės. Mhm. Ir tuo pačiu metu labai faina. Ten, kur yra vandens, ten, kur nedykumos, nu, ten yra šilta, gerai, ten auga visos kultūros. Žinai, tai čia reiktų, aišku, tą teritoriją truputėlį geografiškai išplėsti ir Libaną arba Levantą, kaip jisai ten seniau buvo vadinama, žinai, ir Mažosios Azijos pietinė dalis, ir tas, kas yra dabar Sirija, tai čia va, toks visas toksai regionas, kuriame, reiškia, gyveno jau seniausiais laikais daug tautų. Mhm.
Ir jos gyveno ne taip, kad kompaktiškai kiekvieno savo kažkokiam tai tvirtam plotelį, bet tarsi vienan kitos. Ir va čia yra labai būdinga Mesopotamijos kultūrai, kad reiškia, ten tie miestai valstybės būdavo ir tie miestai valstybės kažkuris vienas iš jų dominuodavo,